Sveiki Bušido ringas laido žiūrovai, ačiū, kad esate su mumis ir sveiki atvykę į kovinių menų pasaulį. Lapkričio 20 dieną Avia Solutions Group arenoje Vilniuje įvyko didysis KOK Mega Series turnyras, kuriame dalyvavo žinomiausi Lietuvos ir užsienio kovotojai. Kągi, emocijų, adrenalino ir įtampos ten tikrai netruko. Na, o mūsų žiūrovams mes paruošime specialią santrauką, kasgi dėjosi šiame turnyre. Jūs galėsite pamatyti ypatingiausius šio turnyro momentus per kelias minutes. Taip pat pirmoje laidos dalyje mes išvysime ir atidarimo kovą, kurioje susikovė du perspektyvūs kovotojai, Klaidas Lukoševičius prieš Edviną Bubelį. Išvysime visą šią kovą su komentavimu, taigi likite kartu su mumis, čia laida Bušido ringas. Fighting out of the blue corner, 25 years old. Kągi, gerbiami Bušido ringas laido žiūrovai, šiandien kartu su Lietuvos Bušido federacijos prezidentu Donatu Simanaičiu mes trumpai pakomentuosime atidarymo kovą. Sveiki, Donatai. Sveiki, Ryti. Na ir atidarymo kova prieš pačio turnyro atidarymą, atidarymo kova. Kokie sportininkai gali dalyvauti atidarymo kovose didžiuosiuose turnyruose? Didžiuosiuose turnyruose sportininkai dalyvauna tie, kurie žengia, sakykime, pirmų žingsnius į didelę areną. Ir jie taip pat, sakykime, savotiškai svato kova ir po šito svato turnyruose įgauna sportininkai teisę kovoti didžiuosiuose turnyruose. Būtent dabar pradėjome taikyti tokį metodą, kad prieš didžiuosius turnyrus darome kelias Bušido svat kovas ir būtent šį kartą ir matome ir šioje kovoje gal žinome labai gerai būtent kovotojus iš Fighter House klubo. Klaidas Lukoševičius. Jo, taip. Ir iš Rings klubo, tai senbuviai klubai Bušido ringe. Daug gerų sportininkų paruošė ir iš tikrųjų vis jau daug metų ir šie būdų jaunieji kovotojai iš tikrųjų turi didelę patirtį. Vienas labai gerai save realizavo ir parodė puikią kovą įveikęs smūgimo veiksmų Rygoje, būtent prieš Uzbekijos sportininką. Tai būtent kovotojas iš Fighter House klubo. Taip, mes kalbam apie Klaidą Lukoševičių. Na, Fighter House klube, ko gero, labai nebloga imtinių technika. Donatas Uktveris paruošė savo sportininkus, ar ne? Tai be abejo, žinome Juliją Stulerenko, žinome daug gerų kovotojų šio klubo ir be abejo, ten yra gerai džidžitų išlavėjęs, bet ir neką prašiau ir būtent smūginė technika, tai iš tikrųjų
kovotojai tikrai paruošti būtent šio klubo, o apie rinks, būtent dabar Edinas Bubelis, matome, kovoja su raudonomis pirštinėmis, tai rinks klubas, tai garsėja savo, sakykim, visą amžių plijadą, jis jau 22 metai šiam klubui ir šis klubas yra, gal, sakyčiau, pasižymiausias sporto klubas Vilniuje ir vienas iš stipriausių sporto klubų Vilniuje. Ir... Na, Donatai, reiktų turbūt paminėti, kad šio klubo pagrindiniai treneriai, ar ne, dar kovojo bušido turnyruose? Žinome Valentiną Golubovskį. Valentinas Golubovskis pirmajame bušido rinks turnyre 99 metais dar tuo metiniuose sporto rūmuose kovojo su Michailu Iliuchinu, tai buvo, sakykime, pati pradžia didžiųjų turnyrų. Ir be abejo, Tadeušas Holodinskis labai labai daug kovų pravedė būtent bušido ringe ir skinės labai puikių pergalių ir šie du treneriai tikrai turi ką parodyti ir ką pademonstruoti būtent visiems kitiems savo auklėtiniams. Na, o mes grįžtame į atidarimo kovą. Edvinas Bubelis prieš Klaidą Lukoševičių. Besibaigė pirmasis raundas ir toks galbūt daugiau žvalgybinis, ar ne? Toks apylygis raundas, tiek vienas, tiek kitas kovotojai spaudžia vienas kitą, pasitikrina įvairiapusiškai savo priešininką. Bet kaip jau būtų keista, Klaidas yra daugiau imtynininkas ir jo, sakykime, klube daugiau jisai būtent jo grupiai realizuoja imtynės, o šį kartą pakeitė taktiką ir eina į stovėsiną ir smūgiuojasi į stovėsiną, kaip jau būtų keista. Vadinus Bubelis gal daugiau yra smūgiuotojas, daugiau smūginės technikos, bet irgi jam neįprasta taktika perėjo į parterį. Pasikeitė šiek tiek, ar ne? Šio raundo matėm, Klaidas Lukoševičius atliko rezultatyvių nemažai smūgių ir Edvinas Bubelis nusprendė netesti stovėsenoje kovos ir perkelė viską į parterį. Raundas baigėsi apylygi kova, tikrai nei vienas, nei kitas nebuvo šiai kovai pranašesnis, bet iš tikrųjų rodo, demonstruoja iš tikrųjų piktą kovą. Nu, pakartojame, matome, kad tikrųjų techniškai smūgiuoja, matome ir trenerį, Valentiną Golubovskį. Na, trenerių vaidmuo taip pat labai svarbus, ne tik ruošiant kovotojai dvikovai, bet ir pačio turnyro metu, ne kartą kalbėjom ir su kovotojais, kad labai svarbu įsiklausyti į trenerio balsą kovos metu, sugebėti tą sekundės dalį išgirsti, ką sako treneris ir ne kartą, ko gero būna, kad trenerio pasakymas jis mato iš šono, galbūt kitaip situacija atveda kovotojai pergalę, ar ne? Tai be abejo, treneris yra, aš gal net pasakyčiau, 30% pergalės, jeigu šone treneris teisingai duoda patarimus, jeigu treneris teisingai mato, o iš šono be abejo geriau matyti, kaip elgtis, ką daryti ir trenerio patarimai gali būti aukso vertės. Na kągi, prasidėjo antrasis finalinis raundas, šiai kovai yra skirti du raundai po 5 minutes ir kova vyksta pagal bušido ZST taisyklės. Ko negalima daryti pagal šias taisyklės? Bušido ZST taisyklės yra semi-pro, tai sakykime pusiau profesionalios taisyklės, kur dėvimos, kaip matote, biški didesnės pirštinės. MMA jos yra kažkur 6,5 uncijų ir būtent parkritus parterį smūgiuoti į galvą negalima, tik tai į korpusą ir imtiniauti. Tai yra pagrindinės, sakykime, skirtumas, o aplamai MMA bušido taisyklėse yra negalima alkūnių, alkūnės galimos tik tai į korpusą ir taip išsaugant daugiau sportiškumą. Na, matome, Klaidas Lukoševičius užsėmęs ringo vidurį, bando spausti Edviną Bubelį, tačiau Edvinas, man atrodo, galbūt net ir šiek tiek pastudijavė savo priešininką ir puikiai kontratakuoja. Matome, trūksta gal biškį aštrumą, Edvinui Bubeliui reikėtų gal daugiau agresyviau dirbti, bet be abejo patirtis ateisda su laiku ir čia yra, sakykime, pirmieji žingsniai, dabar matome kovo persirito į parterį. Tačiau, kaip ir kalbėjome, galima ir imtiniauti, ir smūgiuoti, tačiau kova vyko pagrindė stovėsenoje, ar ne? Stovėsenoje, ko gero, gal žiūrovams įdomiau žiūrėti, ar ne? Kada kovotai neperkelia kovos iš karto į parterį, o pasidalina smūgiais.
Į kaip kam, į kiek yra specialistų, tiek yra nuomonių, vieniems įdomiau imtynės, kurie daugiau tai imtynių specialistai, kitiems įdomiau stovėsnė, kas yra daugiau stovėsnos, bet jeigu paprastam žiūrovui, tai be abejonės, tai yra įdomiau stebėti kovą stovėsinoje. Na kągi, liko labai nedaug laiko iki raundo pabaigos ir likus 10 sekundžių duodamas ženklas, kad liko 10 sekundžių, tada kovotojai jau stengiasi užbaigti raundą kaip galima geriau savo naudai. Ar tai duoda kažkokio privalumo rezultatui? Jeigu užbaigi, bet kovotas kovos pabaigoje aktyvesnis pasirodo? Tai be abejo, tai teisėjo akim, jeigu aktyvesnis daugiau ištvermės išsaugojo ir paskutinės sekundės lemia daug matyta kovų, kai lieka 10-20 sekundžių, kovotojas atlieka skausmingą veiksmą ar įspūdingą kombinaciją, ar pasiunčia į knockdown, ar net ir į knockoutą. Na, matome, Matas Stebuliauskas, Klaido Lukoševičiaus taip pat vienas iš trenerių, taip pat kovotojas dalyvavęs Bushido turnyruose. Ir pasižiūrėkime antrojo raundo pakartojimus. Nu, permaininga kova ir tikrai būdų sportininkai lygiaverčiai būtent lygios patirties ir matome vienodą pasiruošimą. We have decision and I will announce decision of each judges. Judge 1 Klaidas Lukoševičius. Vienas teisėjas davė pergalę Klaido Lukoševičiui. Kitas Edvinui Bubeliui. Final decision, ir draw. Taip, trečias teisėjas davė lygiasias ir galutinis sprendimas lygiasios. Aš manau, kad visai teisingas sprendimas. Gerbiami žiūrovai, sveiki sugrįžę po reklamos. Čia kovinio sporto laida Bushido ringas. Ir laidoje analizuojame, žiūrime įdomiausius momentus iš lapkričio 20 dieną Vilniuje įvykusio didžiojo turnyro KOK Mega Series, kuris įvyko didžiojoje Avia Solutions Group arenoje. Taigi, antroje laidos dalyje mes pakviesime jūs stebėti dviejų įdomių dvikovų santraukas. Ibrahim Kalah prieš, galima sakyti, KOK senbuvį Hubert Dilevski, taip pat brazilų kovotą Christian Silva prieš Gustą Dimšą. Visiems gerai pažįstama jaunąjį kovotą, jaunąjį talentą. Stebėsime šių kovų santraukas, taip pat išvysime ir interviu iš karto po kovos, kągi Gustas Dimša manė apie šią dvikovą ir kokiagi buvo jo savijauta po kovos. Likite kartu su mumis, čia Bushido ringas.
šalia manęs dar vienas šio vakaro kovotojas, tai Gustas Dimša. Labas, Gustai. Labas vakaras. Sakyk, kaip jautiesi? Pirmiausia, sveikinu tave su laimėjimu. Buvo labai dinamiška kova, labai aktyvi ir arenos žiūrovai buvo labai labai patenkinti tavo laimėjimu. Kaip tu jautiesi? Ačiū labai. Jaučiuosi gerai. Gal truputėlį pirmam raunde dirbau per daug, antram truputėlį teko nusėst, trečiam dar vienas knockdownas, tai viską paėmus, gera kova, gal truputėlį reikėjo kitaip paskirstyti energiją, bet labai džiaugiuosi. Sakai, kad reikėjo kitaip paskirstyti energiją, jau pirmame raunde tavo varžovas šiek tiek atsisėdo ant ringo ir matėsi, kad tu tik dar esi labiau užsivedęs. Sakai, koks jausmas užplūsta, kuomet supranti, kad jau yra finišo tiesioji. Labai geras jausmas, gal truputėlį tas jausmas ir per daug mane užvaldė, dėl to bandžiau dabaigti priešininką, toje vietoje suveikvojau truputėlį per daug energijos, bet pas jūs priešininkai knockdown yra vienas geriausių jausmų. Taip pat buvo galima matyti, kad eidamas į ringą savo varžovą pasitikai labai rūščiu žvilgsniu. Ar stengiasi visuomet taip nusiteikti prieš kovą? Ne, praeitą kovą pralaimėjau, tai liko šiek tiek nuoskaudų, tai jas visas išpildžiau šitoj kovoj prieš šitą priešininką. Sakyk, mūsų žiūrovams be galo visuomet įdomu ne tik pačios kovos, bet kaip mūsų kovotojai ruošiasi toms kovoms. Sakyk, kaip tavo atrodo diena prieš kovą? Diena prieš kovą tai gan paprasta. Stengiuosi ilgiau pamiegot, atsikėlus pavalgyt angliavandenių kupinus pusryčius, bet truputėlį visą dieną šiek tiek ilsėtis, gal pažiūrėt kokį filmą, kad atitraukt mintis nuo kovos ir tada, kad būt pasiruošus pilnai kovai ir kad galva būtų tuščia, tik tai mintis apie ją. Gerai, o kaip tada tu tą galvą, sakai, galva turi būti tuščia, tai kaip stengiasi, kad visos mintys pabėgtų ir žodžiu nieko neliktų? Tai sakau, bandau truputėlį mintis kažkur dėti kitur, filmai, knygos, gal truputėlį kiti darbai, kad 4-5 valandą išvažiuojant link ringo, viskas būtų atslūgę ir tik tada pradėtų vėl dėtis kažkokie įtampa ar jaudulys. O sakyk, ar gali atskleisti mums, su kuo kitu norėtumai susitikti ringe? Dabar tikrai nežinau. Turėjau dvi kovas mažiau negu 2 mėnesių tarpę. Tai dabar dar kitą savaitgalį išvažiuojam į pasaulio karatė čempionatą. Ir po to kalėdų naujųjų metų etapas, tai bandysiu porą mėnesių palsėti, kad truputėlį viskas atslūktų ir tada jau žiūrėtis, kas kitas priešininkas ir rinktis kitą kovą. Ačiū tau labai už pokalbį. Sveikinu tave dar kartą. Iki. Bušido ringas laidos žiūrovai tiek šioje laidoje. Pamatėme tik nedidelę dalelę iš lapkričio 20 dienos Avia Solutions Group arenoje įvykusio didžiojo turnyro KOK Mega Series. Be jokios abejonės, kad visą turnyrą stebėti galite mūsų platformoje kokfights.tv ir Prime Fight HD kanale. Na, o visą informaciją, fotogalerijas ir daug, daug įdomybių iš kovinių menų pasaulyje jūs galite rasti mūsų oficialiuose interneto svetainėse kokfights.com ir bushido.lt. Čia Bušido ringas, atsisveikinu iki kitos savaitės.